Na ką, džiaugiuosi pergalę, nors man tokia pergalė, tai kaip pralaimėjimas. Aš asmeniškai priimu čia kaip pralaimėjimą. Kadangi mes esam kito lygio, bet taip, kai mes žaidėm turėdami plus 18 taškų, jokios kontrolės, kai vaikai išsigandom, na, nesu patenkintas šiandien komandos žaidimu, tik tai, kad galim įsirašyti pergalę, tiek norėčiau pasakyti. Treneri, bus pirmas sveikinimai su artėjančiu gimtadieniu. Jo, vos nesugadino man mano tie vaikai, ne? Ta atkarpa, kai buvo plus 18, Anthony Ireland'as ėmėsi iniciatyvos. Kaip jam tai pavyko įveikti jūsų krepšininkų gynybą? Jūs kalbėjote apie tą jūsų žaidėjų sutrikimą, bet kas konkrečiai lėmė tą sustojimą Lietuvos ryto gynybą? Na, mes žaidėjom truputėlį mažesnių penketų ir savo geriausią gynėją mes buvom gynėję Benas Magdenas, jis nėra mūsų vietas iš pagrindinių gynėjų. Aišku, kai Krisas paėmė Krameris, mes viskas problemos įsisprendė, bet mes gal ilgoką laiką, aš vis galvoju, mes išspręsim, nes Krameris žaidė šiandien ilgai, jis žaidė daug, jis mums naudingas, aš nenorėjau jį kankint būtent gynyboje, dar jis mums organizuos puolimą, yra sudėtinga, todėl mes buvom perstumę, bet kai buvo sunku, mes sugrąžinom atgal, na, ko pasakojo, pristabdėm. Bet galėčiau pasakyti, Arlandas gerai žaidė šiandien, pataikė daug ir gerai kontroliavo, sakykim, žaidimą. Na, būna tokių dienų, kai negali žaidėjų sustabdyti, šiandien buvo tokia diena. Tikriausiai neturėtų jūsų džiuginti ir Juves kova dėl atžogus komųjų polimečiuose? Taip, mes pirmas du ketvirčius leidom nuimti 12 kamolių ir per du kitus ketvirčius tik vieną. Tai aišku, mane tas nedžiugina, nes mes turim savo skaičius, kai neleidė polime nuimti daugiau negu 8 kamolius, neleidė kaip ir suklys daugiau komandai negu 10 kartų. Na, šiandien mes suklydom turbūt visus tos 9 kart paskutinės 3 minutės. Nes kaip ir klaidų nėra daug, bet rezultatas ypač reikiamo momentu. Na ir aišku, mane neramina žaidėjų koncentracija. Mes pavedėm 18 taškų, pasirodė, kad čia viskas jau išspręsta. Paskui jau yra, kaip ir matėm, yra labai sunku grįžti rungtynės, kai paleidė kontrolę. Net irgi tokie meistrai, mes, sakykime, esam labai patyrusi komanda. Pas mumi praktiškai visiems žaidėjom apie 30. Ir mes negalėjom sukontroliuoti, klydom tokiose situacijose, kaip gale, pasas į autą, pasas į koją, panašiai. Na, aišku, tas techninis brokas mums šiandien daug kliūdė, bet vis tik pergalė yra pergalė, na ir yra ant ko padirbėti. Aš jau galvojau, kad mes 10 mėnesių dirbom, dabar mes tik saugom energiją ir mes lyg tai viską išmokom, bet šiandien rungtynės parodė, kad mums dar reikia dirbti ir dirbti. Jeigu mes norim kažką toliau pasiekti. Viskas. Ačiū. Ačiū. Nu ką, šaukit, mokit. Jo, šampano šiandien neišausime, nes... Bet mes... Manau, nugalėtojai. Netaško prasme. Jo, netaško prasme. Bet šampanai vašausi. Šeštą? Kiek čia tų lygia dabar? Vienas, du. Žaidėjus skaičiuoja. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši. Tai ten trenerė gal septyni. Komentariuką. Man patinka kaip vyrui, kad atsakai už savo žodžius. Žadėjome kovą ir mūšį, nors visi labai skeptiškai žiūrėjo tai, tame tarpe ir jūs, ponai. Visi, ta prasme, žinau, aplink nuomonę, netgi žmonių gal ateimas šiek tiek mažesnis, nors aišku, geras oras, nu kur ten į sodą reikia lėkti, į sodybas, kur čia dabar natūralu, bet tas požiūris buvo, kad maždaug, nu ką čia mes ten septyniesi, šiandien jau galbūt net beveik šešiesi tą darėm, nes Simas Butrilevičius ten su temperatūra, bet treniruočių tiesiai į varžybą šiandien atėjo, tai Dovio Biškausko nebuvo, tai va taip mes gyvenam pastaruosius 3 mėnesius ir tokį, nu, dalyką padaryti, sukovoti su rytu, pažadėti ir padaryti, tai yra buvo man kaip, tiesiog paprastai kaip vyrui, atsakomybė didžiulė prieš miestą, prieš žiūrovus, kurie atėjo, kurie televizijos ekranuose stebėjo šitas rungtynes, tai man dėl to malonu buvo, kad, kaip sako, atsakai už savo žodžius. Visa komanda atsakė. Ir Rubinėje žinau, kad tas bus. Kada visa tai įvyko, pokalbis, jaučiau tą, sakykime, tą tokį, nu kaip čia sakykime,
treneriai supranta, kad tu jauti prieš rungtynės šiek tiek komandos tokį stovi. Tai gal, kad tai bus gerai iki galo, kad sprendėsi paskutiniu metimu, Antonis, nu, nepataikė iš pusiau krepšio, kur prieš tai pataikė. Tai truputį gaila, aišku, to tašką norėjo, bet man vyrai šiandieną yra nugalėtojai. Aš jiem ir tą rūbiniai pasakiau ir kartojusi, nes tai taip atsiduoti, taip rungtyniauti, taip girdėti, taip dirbti. Nu, sakau, smagės akimirkas, kaip treneris turi labai liūdnų, kad neturim žmonių, bet kartu, kad tie, kurie yra, šitaip atsiduoda. Tai aš jiems dėkingas už tai, aišku, esu. O, nu ką, trečią kartą Lietuvos rytui po vieną tašką paskutinę sekundę, tai truputį gaila, kiekgi čia, nu kažkada atiduos, gal ne prieš rytą. Neturiu aš ten nieko prieš rytą, bet truputį gaila. Karaliaus Mindaugo taurėjai, paskui Lietuvos krepšinio lygoje rungtynės turėjom, dabar tokias atkrintamosiose. Reik suvokti, kad rytas tikrai žaidė šiandien, nu, mušėsi, stengiasi, nes tai yra play-offų. Tai nėra reguliario sezono rungtynės. Bet mano vyrai mušėsi ne ką mažiau. Manau, kad čia mes šiek tiek gal buvom net ir vertesni pergalės, bet laimi stipresni. Su tuo ir sveikinu Lietuvos rytą. Ten buvo minus 18, vienoje trečioje kėlinio atkarpoje, tada Anthony Ireland'as ėmėsi individualių veiksmų, tai patraukė komandą. Ar tai buvo planuoti veiksmai jau metant Vabanošo į kozirį, ar tiesiog Ireland'as pats priėmė sprendimą? Ne, jokių būdų. Ir su Anthony prieš rungtynės kalbėjau, sakau, šiandien tavo rungtynės. Tu vienintelis žaidėjas, nes jis praeitose rungtynėse apšylo, nu, po daugiau kaip dviejų mėnesių jis grįžo į rungtynės. Tai buvo jo kaip ir treniruotė, šiandien jis jau galėjom pamatyti, ar jis gali žaisti ar ne, pasirodo gali. Sakau, imk drąsiai iniciatyvos, tu čia turi ardyti tą visą jų visas sumanimus. O kitas momentas, tai mes pirmoje pusėje praradom 10 kamuolių. Per jų spaudimą. Na, jie ten naudoja, žinojom, prieš šunktinės tarėmėms, ką darysim, bet vis tiek kvailai praradom. Na, per didžiąją pertrauką vėl šiokią smulkmeną tokią korekciją padarėm, jinai pasiteisino, taip ir likom su 10 klaidų iki galo rungtynių, nepadarėm daugiau nei vienos klaidos. Tai mums tas labiausiai padėjo, kad mes per daug juos paleidom per savo, nu, tokias kvailystės, sakykime. Žinodami, kad jie spaudžia, turėdavom nubausti, o gaudavos atvirkščiai jie mus nubaudė. Tai antroje pusėje tą pakoregavę, mes tokių lengvų taškų nebetiduodavom, o vyrai mušėsi, stengėsi, aš mačiau, žingsnis po žingsnio grįžom. Taip, Antonis buvo vienas iš faktorių, kuris padėjo keletą tokių ir individualių veiksmų, nu, bet jis tą darė prieš du gerus mėnesius, kada buvo netraumuotas. Tai jo stilių žaidimo. Aš jam tą tokį suteikiu tam tikrą, kaip sako, burbulą laisvės, neišlendat per daug. Jis tą šiandien puikiai darė ir leido. Tai kodėl neleisti, kam ten kažką tai stebuklus daryti, jeigu žmogus gali nuspręsti paprasčiau. Matai situacijas. Vargu, jam jau laukia tos čiurnos ir operacija, ten problema buvo, ta čiurna probleminė buvo, tai jam va dar sykį pasikartojo, tai jis vaikis. Tikrai aš patenkintas Doviu, kokią jis pažangą padarė, kaip jis atidavė tą grįžtamą ryšį man kaip treneriui vėlgi, kada Antonis buvo ir traumuotas ir prieš tai, kai nebuvo, kai jie būdų žaidė, tai jis gal vienas didžiausią pažangą padarė žmogus, manau, komandoje. Gal Mindaugas Kupšas lygiai taip pat, aišku, labai stipriai, sakykim, paėjo į priekį, kaip šiandien gaila Mindaugą, tiesiog aš pasitam kartais užstringa iš pokrepšio pataikymas, tai kaip ten, kaip sireika kalbėjo apie Birutį, tai aš taip pat apie jį dar liktų metam, tai jisai nebepramestų už pokrepšio, bet vargu bau, kad mes išlaikysime jau kitais metais. Tai va, tai Dovis tiesiog jau viskas, pabaigė šitą greičiausią sezoną. Nu, ne, dar yra, aišku, variantų, jeigu mes rytą praeinam ir sekančiam etapė, bet tai po galbūt tada jis galėtų atsigauti, bet vargu bau, nes jo ten čiurna labai negerai atrodo. Treneriui metė tik kovo Joną Zaką, aš suprantu, priversinai, ar ne, jis žaidė tiek minučių, kaip jam pavyko atlaikyti, ar jis pajėgų žaisti ir tiek minučių ir trečiam serijom? Nu, jūs matėt, jis negadino vaizdo, ta prasme, jis nieko nepadarė kažko tai stebuklingo, bet jis padarė būtent tuos dalykus, iš ko aš reikalavau iš, sakykime, gynėjų ir iš komandos, jisai subaudodavo tada, kada reikia, drąsiai metė.
statė užtvaras ten, kur reikia. Jisai buvo visada teisingas. Tai čia yra labai svarbu, ta koncentracija vadinama žaidėjo. Tai aš manau, kad ateityje jis pramušta, kaip sako, kamštį polime, kada pataikys, nes jis puikų metimą turi. Ir mes dirbam su juo jau antri metai, taip kad jis tikrai ateityje gali būti labai įdomus žaidėjas. Ir mes su juo ir siejam ir ateitį, sakykime, toje vietoje. O kodėl jį leidau tiek daugiau, tai Simas Buterlevičius, sakau, tiesiai į po gerklės, tai labai didelio pasirinkimo neturėjau. Vis dar Laurynas, galbūt jam gal sunku suprasti, bet jis dar vis šiek tiek man polime, taip, pamačiau, polime nepataikė. Nes jis yra nu, atakuojantis, o dar gynyboje pas jį tos kojos, nu, jis dar smėlėje stovi, jam sunku jas dar gerai tai, judėti. Tai tiesiog pamačiau, kad galbūt šiandien geriau nerizikuoti, man geriau vienas žmogus patikimesnis gynyboje. Tai Jonas šiandien atidirbo toje vietoje, tikrai. Šaunolis.